Na ir metai buvo kam. Bent jau aš tai tikrai tokių nesitikėjau. Šie metai iš esmės man buvo keičiantis daug gyvenimo aspektų. Ir aš pirmiausia tai noriu padėkoti visiems jums, kas žiūrite. Baigiantis metams visada bandau įsivertinti tai, kas spėjau nuveikti per praėjusius metus. Ir tai bent mintise įsivertinti, kaipgi man sekėsi. Ir šis video yra toks tarsi priminimas savo, kad laikantis disciplinos ir siekiant užsibrėžtų tikslų, gali šį tą per tuos metus nuveikti. Ir tai, ką nuveikiau per šiuos metus, asmeniškai man yra didelis pasiekimas ir pačiam savo įrodymas, kad galiu laikytis tos savo susikurtos disciplinos taip, kaip man išeina, nes per šiuos metus spėjau sukurti 276 trumpos formos video. Tai būtų reelsai, shortai, tiktokai, kaip norim taip vadinkim, bet 276 nėra tiek jau ir mažai, sutikime. Kas svarbiausia, visi tie shortsai buvo publikuoti, nenugulė į stalčių ir viso to pasekoje mes surinkome virš 5 milijonų peržiūrų vien TikTok platformoje. Per pirmus 3 mėnesius jūsų pagalba, gerbimi žiūrovai, pasiekime 11 000 followerių vien TikTok'e, o metus uždarinėjame pasiekus 16 000 followerių. Taip, antroje metų pusėje augimas sparčiai sumažėjo, bet tai buvo tik dėl to, kad turinio kėliau daug mažiau ir viso to pasiekoje mes tiesiog šiek tiek sustojame augti. Bet, nepaisant visko, gale metų pradėjome daryti tiesioginės transliacijas. Taip, jos yra kiek kitokios, negu kad aš darau turinį, bet asmeniškai išbandyti kažką naujo, tiesiog jaučiau tą tokį vidinį didelį norą ir džiaugiuosi, kad tiesiog išdrįsau pabandyti. Tai visiems ačiū, kas žiūrite ir kas prisidėjote. Ir kas galbūt labiausiai džiugina, tai faktas, kad intelektualus turinys žmonėms yra įdomus. Ir jeigu socialinių tinklų patarimai galėjo sulaukti virš 500 000 peržiūrų po vienu video, tai aš manau, kad nesustosim ir šių temų šiais metais paliesime gal net ir daugiau. Kitas momentas, kodėl to turinio pradėjau kelti daug mažiau, buvo tai, kad norėjau išgryninti formatą, kurį būtų galima pakankamai paprastai ir greitai atkartoti. Tai šią sekundę aš manau, kad esu pasiruošęs 2025 metam ir grįšime į senas vėžes, kuomet galėsime kelti to turinio šiek tiek daugiau. Kalbėsime apie technologijas, gal įkelsim kažkokio paprastesnio turinio, vlogų, dar kažko. Ir galiu pasakyti, kad jau sausio mėnesį bus pirmoji kelionė vardan kontento. Ir šis video būtent YouTube platformoje yra tarsi gražus rato užbaigimas, nes YouTube pradėjau, tai vat metus su YouTube video ir norėčiau užbaigti. Tai aš vis dar noriu čia sugrįžti, kanalas dar tikrai nepamirštas ir tikėsimės, kad šiais metais mums pavyks jį prikelti. Ir gal šis video ir trumpas, paprastas ir be didelės naujienų gausos, bet kaip ir minėjau video pradžioje, tai yra tik tais priminimas savo, kad laiku įspyrus savo sėdimoje galima šį bei tą nuveikti. Tai jeigu tu dvejoji ir galvoji, kad nesugebėsi, ar negalėsi, ar nedrįsti pabandyti, tai tu tiesiog paimk ir pabandyk. Tai visiems labai didelis ačiū, kad buvote, kad esate ir kad žiūrite. Ir susitiksime jau visai greitai po naujų metų, kurie yra šiandien. Tai visus sveikinu su naujais metais ir iki greito.